ir nežinojo ko. Tomis dienomis, kai žmonija buvo pasimetusi ir nežinojo kaip. Tomis dienomis, kai žmonijai reikėjo išsigelbėjimo ir jisai buvo čia pat, Dievo žodis išėjo ieškoti, kas buvo kartas. Žemė nukritus ir be gręstuočių, jo paties atspindžių. Ir Dievo žodis tapo kūdikį, būti kaip mes, būti su mumis, jausti kaip mes, su mumis, visoje žmonijoje. Oh,
Laukiu